Kurio čia? Trečia diena, ne? Jo. Trečias rytas. Grįžęs namo išsitrins viską. Delete padarys smegenim, delete. Menžėlis. Miega Simas. Po medžiu, nutrūko. Ar girdai miega Simas, kel kokią anekdotą. Nežinau, nemoku. Nu tada dainuo. Oranžinis. Klausyk, pirmi. Nesrūkau, kosa gers ipsisa. Bet pivaryks aktualiau. Jam jau ką to. Streets tonight.
man kepenys jau skaudė. Tai palauk, da tik trečia diena. Įsivaizduojai antrą savaitę kaip. Tai mes važiuosim vis dėlto dvi savaitės? Ar čia buvo pajūris? Mėnesių pas. Nu tai žinom, sustrėt. Atrodo, tu gauni paėsti, ne? Kaip jau matosi. Taip? Jis gauna paėsti.
автобусе «Саура» стали перевозить реквизит. Наконец, первая жизнь автобуса закончилась, и он был продан бригаде маляров города Выру. Они сделали из автобуса теплушку, построили в салоне 4 каморки, а под капотом соорудили ящик для инструментов. 9 мая... Stabdžiai. Ai, palauk.